Lietuvos balso namai Vilniuje Ozas. Eglė ir Rūta, ačiū Jums. Na, mokytojai, kaip Jums šios žavingos čikitos, Merūnai? Tikrai kūrinys, tai pagal temperamentą vėjų. Labai džiugu. Net nežinau, tiesą sakant, ant tiek Jūs abidvi panašios ir skirtingos. Sakau, šį vakarą mes turėjom medicinos ir policijos kovą. Kas nugalėjo? O kas nugalėjo? Aš manau, mano mokinė buvus nugalėjo. Rūta. Tai jums tas nepatiko? Patiko. Patiko? Labai. Bet vis tiek Rūta. Laibūnė, Donatai, ką jūs galvojat? Aš galvoju, kad Inga, kad buvo pakankamai lygi kova. Ir aš negalėčiau skirti ne vienos dėl to, kad jūs iš tiesų puikiai dainuoja, puikiai jaučia sceną, bet aš tikriausia per milimetrą balsą daugiau atiduočiau kriminalistei. Ir jos vardas yra Rūta. Vienareikšmiškai. Rūta. Jo, Rūta, tau. Na, kol kas empatijos. Jie visą gyvenimą visi vadina Rūta, kodėl mes negalim kinos kitaip vadinti, kriminalistė, paliučininkė kokia tai. Kriminologė. Bet jūs pagalvokit, žinokit, medikės, kurie dirba su vaikais, jums gali greičiau prireikti negu kriminalisto. Galvokit į priekį, Merūnai. Šiais laikais, ane, galiausiai. Šiais laikais kas, dovanokit? Kriminalistai gal net ir... Reikalingesni? Manau. Na, pažiūrėsim, ačiū Dievui, kad Lietuvos balsas yra tokia zona, kur šiaip jau negalioja įprasti gyvenimiški dėsniai, galioja tik vienas, arba tave priima publika, arba ne. Katažina. Nu, kadangi jau net vardais kažkaip nevadinam, tai sugalvosiu. O man medicina buvo stipriau. Vis dėlto tvirčiau, kažkaip aiškiau, turbūt man galbūt reikia lašalinę jau statyti, supranti. Kad aš žinai, jūs iš tiesų pavalgykit, nes tuoj ten liks tik užrašas ant kėdės. Man visi, sako, pavalgyk tau gal su sveikata, gal mane ir pagydytų zadno. Bet iš tikrųjų,
šiek tiek merginos galbūt įvaizdis buvo stipresnis už pačią dainą, už pačią dainos atlikimą, bet kokiu atveju, jeigu aš rinkčiausi, tai na, šioje kovoje vis dėlto vaikus ir mediciną. Aišku, simpatijos jums, tai tiek ramina. Na, gerbiami mokytojai, jie tikrai išsiskirs, man atrodo, šio projekto pabaigoje. Šiais metais mes iškėlėm savo keistų uždavinių. Rūta. Bet ačiū jums, kad jūs juos taip įvykdote, kad mes net tikrai skirtis ruošėmės. Išties nesutarėme praėjusiais metais, kažkaip man buvo paprasčiau daug. Na, bet patys kalti, taip jūs sudėliojame į duetus. Merginos abi puikios, abiejų temperamentai išties šiai dainai tinka. Vienos puikus, nuostabus tembras, dėl kurio aš dar milijoną kartų, jeigu tu ateisi į šitą projektą, aš vėl atsisuksiu į tave. Kita parodė man visai netikėtą artistiškumą tokį ir labai stiprų balsą, kas mane vėlgi labai suintrigavo. Kadangi aš negaliu išsirinkti, aš šitą užduotį pavedžiau Valinskui. Viena iš lygių, tik todėl, kad turim tai daryti. Ir Lietuvos balse toliau... Nors persiplėšk. Į nokautus keliauja Rūta. Sveikinu jūs ir išlyžiu su didžiausiam ovacijom. Susitiksim nokautuose. Egle, dar ne viskas prarasta. Dar mes turim vieną galimybę. Jūs dar galit būti pagrobta. Kaip nuotaka. Katažina, Merūnai, Donatai. Pagalvokit gerai. Jau pagalvojat? Mes kas kartą labai daug galvojam. Labai daug. Dėl to taip ir karšta. Taip. Vienas. Du. Štai, moteris pasirinkusi mediciną. Aš sveikinu jūs. Taip ir turėjo būti nuo pat pradžių, šiaip taip. Iškvėl. Pačią paskutinę sekundę iš Arūno ir Ingos Valinskų. Katažina pagrobė Eglę.